Kartą per savaitę į mankštas, kurias jau eilę metų organizuoja Alytaus rajono visuomenės sveikatos biuras, renkasi Genių kaimo gyventojos. 11 mankštų sezoną skaičiuojantys nemokami sporto užsiėmimai vyksta dar 10 Alytaus rajono miestų ir kaimų. Tai mankštos jau skaičiuoja šiais metais 11 į mankštų sezoną. Aktyviai mankštinasi labai skirtingas bendruomenių skaičius. Šiais metais galim pasidžiaugti, kad minint 11 tą mankštų sezoną, turim šią savaitę 11 prisijungusią bendruomenę ir būtent tiek ir turim. Šie mankštų užsiėmimai yra skirti visų amžiaus grupių gyventojams ir gali jungtis visi, kas tik tai nori. Tačiau pastebima tendencija, džiuginanti tendencija, kad daugiau iš šias mankštas renkasi vyresnio amžiaus žmonių. Džiaugiamės, kad sportuoti norinčių yra visose rajono gyvenvietėse. Jie jungiasi, važiuoja vieni pas kitus. Čia, vat, pavyzdžiui, kur esame dabar Geniuose, yra kaimininė Miklusėnų bendruomenė, kurie tam, kad būtų dar didesnis mankštų kiekis, jie važiuoja vieni pas kitus. Pas vienus vyksta antranys, pas kitus penktanys ir jie taip migruoja tam, kad būtų dar daugiau to fizinio aktyvumo. Visi Alytaus rajono gyventojai pagal savo gyvenamą vietą gali jungtis, atvažiuoti vieni pas kitus. Vienintelė sąlyga, kuri buvo taikoma, tai buvo galimybių pasas, kuomet buvo apribojimas, galėjo mankštintis tik tokie žmonės, kai dingo šis apribojimas, gali mankštintis visi, aišku, laikantis visų atsargumo priemonių, tai yra atstumo ir dezinfekavimo sąlygų. Pasak Alytaus rajono visuomenės sveikatos biuro direktorės Jolantos Jakubauskinės, į mankštas kasmet įsitraukia vis daugiau gyventojų. Skaičiuojama, jog kasmet sporto treniruotės lanko apie 300 žmonių, daugiausiai moterų. Jeigu pradžioje mes skaičiavome 5-6 aktyvesnės bendruomenės, kaip ir minėjau, šiais metais turim rekordiškai didelį norinčių sportuoti dalyvių skaičių. Ir kiek, aišku, viskas priklauso nuo to, kokio dydžio yra bendruomenė, bet skaičius svyruoja nuo 10 iki 20 netgi mankštų dalyvių. Praeitą savaitę prisijungusi Butrimonių bendruomenė parodė, kad galima surinkti, sukviesti net 26 gyventojų grupę. Ar ateina vyrai ar na, tik moterys, kaip kad matosi čia? Šioje bendruomenėje matom tik moteris, tačiau džiaugiamės, kad atsiranda ir tų drąsių vyrų, kurie jungiasi į mankštą. Žinau, kad yra tikrai ir Santaikoje tokių sportuojančių vyrų, ir Butrimonyse yra, taip pat Kumečiuose. Kiekvienais metais mes skaičiuojame apie 300 nuolat besimankštinančių gyventojų, kurie lankosi kas savaitinėse mankštose. Nemokamas mankštas veda profesionalūs treneriai. Kadangi Alytaus rajono savivaldybė didelį dėmesį skiria būtent gyventojų fizinio aktyvumo skatinimui, tai įgyvendindami projektą sveikos gyvensenos skatinimas Alytaus rajone, pradėjome samdyti profesionalius trenerius, kurie 3 metus nuo 2018 iki 2020 metų, 21 netgi, vykdė tuos fizinio aktyvumo užsiėmimus ir kaip tik ir dabar turim dar tuos trenerius, kuriuos pamilo mūsų, pamėgo rajono gyventojai. Siūlom kokybiškas paslaugas. Mankštinas ir tokiu būdu sveikatą jau ne vienerius metus stiprinanti garbaus amžiaus Genių kaimo gyventoja Kazimiera Marcinkevičienė džiaugiasi ne tik galimybę pasimankštinti, bet ir paįvairinti savo kasdienybę, pabendrauti su bendramintėmis. Kaip seniai lankote šias mankštas? Nu, kaip tik prasidėjo. Kartais praleidžiu, gal, bet dažniausiai, kad būnu visada. Patinka, reikia, smagu, žmonių daug, visos gražios, draugiškos, jaunos, mane priima, tai aš tik dėkinga. Kokią naudą jums suteikia šios mankštos? Nu, aš nežinau, kaip pasakyti, viskas gerai, svarbu, kad yra kur nueit ir dar žinot ką. Tie tiesiai ritmingi, reiškia, jų mums reikia. O jau senas, tai visai reikia biski. Biski ne viską padarau jau gerai, bet niekas nebara, nesijuokia. Tai ir darau, ką išmanau. Metai savo duoda, tai čia viskai lyg tai apgaunu jau juos, suprantat? Lyg tai jau aš čia jauna labai ir brava labai, ne? Taip nėra, bet vis tiek einu, tai reiškia. Dar painu. Kol judėsime, būsime sveiki įsitikinusi ir mankštas reguliariai lankanti Genių kaimo bendruomenės pirmininkė Irena Karalukienė.
Pradėjom mankštintis 2018 metais, parašėm projektą, nusipirkom kilimėlių, nusipirkom lazdas, turim šiaurietiškas, teniso stalą, nu, tai čia visokių tų sporto šakų pas mus vyksta. Ir šakmatai, ir šaškės, kaip turim laiko, va, susirenkam ir padarom varžybas tokias tarpus savęs, tai pasikviečiam kitas bendruomenės. Nu, o dabar pagrindė tai mankštinamės, tai labai skaitau, kad labai gerai, kadangi mankšta tai sveikata ir nori moterys eina iš tas mankštas, nors mūsų bendruomenė tokia pagyvenusių daugiau, bet mes nesiliekam nuo jaunų. Žinau, kad reikia mankštinsimės, tai būsim ir sveikesni. Nereiks bėdavot, kad kažkas negerai, kažko trūksta. Bendruomenėje pabūtų, skaitau, labai yra gerai su bendruomenė. Sporto trenerė Eglė Remeikienė pasakoja, jog mankštų intensyvumas derinamas pagal sportuojančių fizinės galimybės ir priduria, jog nesvarbu kiek metų, mankštintis svarbu visiems. Pagal tai, kokios moterys susirenka, pagal jų amžių, pagal jų fizinės galimybės, pagal tai treniruotę derinam. Pirmą kartą susipažįstam ir kaip ir aišku viskas. Ir kadangi moterys čia yra daugiau jų vyresnio amžiaus, tai tokių pratimų duodam, kad lavinti pusiausvyrą, griuvimų riziką mažinti, kojų raumenų stiprinimas, pilvo raumenų stiprinimas, va tokia treniruotė mūsų. Svarbiausia nuotaika išlaikyti. Ir truputį adaptuojam krūvį pagal kiekvieną, jeigu yra problema. Viena negali atsisėsti, kita negali atsigulti. Nu, tai pagal tai derinam. Na, šiuose mankštuose žmonės apsilanko kartą per savaitę. Ko gero, jums rekomendacija dar būtų na, ir namie neapleisti šios veiklos, ar ne, bent kelis kartus per savaitę savarankiškai atlikti na, šiuo atveju jūsų rekomenduojamus pratimus. Tikra tiesa, moterys išmoksta pratimus ir tikrai jos atlieka. Nu, dauguma netingi, nes jau kai amžiaus sulaugi tam tikro, tai be mankštos iš viso negali gyventi. Tai tikrai daro pratimus. Kodėl svarbu mankštintis bet kokiame amžiuje? O, bet kokiame amžiuje labai svarbu, ypač dabar COVID pandemija, tai tikrai visus pasodino į namus. Situacija galutinė neaiški, kad galėtume mes funkcionuoti teisingai, kad mūsų raumenys dirbtų, kad mūsų sveikata psichinė irgi būtų gera, tai tikrai sportas. Gydo. Tai yra mūsų darbas, sveikatinti žmonės, stengtis saugoti sveikatą, stiprinti, nes kaip žinia, fizinis aktyvumas ir yra daugelio ligų prevencinė priemonė, kuri padeda išvengti ne tik širdies ir kraujagyslių sistemos ligų, tokių ligų kaip antro tipo cukrinis diabetas, nutukimas, na ir puikiai veikia mūsų emocinę sveikatą. O mokslininkų teigimu sportuojantys žmonės laimingesni dėl išsiskyrusių laimės hormonų endorfinų, kurie užplūsta mus, kuomet sportuojame.